gerkit. Su tavim ir duokt vandens, tau irgi reikia vandens gerti žmogų. Ja, tai negaliu gerti. Vandens negali gerti. Alkoholį nes turiu. Nu, koks čia darbdavys neduoda gerti vandens darbo metu? Aišku, o kaip su kanapėm? Aš atsimenu kanapės kažkaip tai pirmas iki... Tai tipo mane problemų nori padaryti, mes čia prie vat polizijos. Čipsai, vat estrelos, Amerikoje tokių blemba čipsų nėra. Leisai, kažkokia neskanu, žinokit. Tokio dalyko, tai aš žiauriai pasiūkdau. Žiauriai. Sveiki, mėlyi ponai ir ponės, sveiki atvykę į Stonio Show! Aš esu Algirdas Stonys ir jūs žiūrite Stonio Show. Šį nastabų sekmaninį vakarą pas mumis laidoje ir vėl Matrica. Ir kaip dabar supratote, čia buvo Neo daina kiekviena akimirka. Viena iš geriausių lietuviškų dainų. Ir taigi, ekscentriškoji Matrica. Prašom, prašom, ateikite čia pas Karolį Barį. Labas, labas. Čia, žinok, žinok, dabar reikia per mikrofoną kalbėti, pas mumis toksai biškį kitoksis etapas. Tai labas, Matrica. Labas, Tony. Sveika, gyva. Prašom, sėskis prie baro. Čia, žinok, dabar matai nuo praeitos, ne ant baro, o prie baro. Gerai, labai gerai, labai gerai. Nuo praeitos laidos matai daug kas pasikeitė. Čia jau gavom barą, čia Karoliai labai patiko viskas. Ir, ir priėmė. Tai klausyk, Matrica, tai kaip tau, nu, kaip tau sekėsi? Vat įvyko laida, ten buvo labai daug visokių komentarų ir gerų, ir blogų. Ir kaip tau, ar tau pakenkė gyvenimui tą praeitą laidą, ar tau pagerino, kaip tu galvoji? Ieškau darbo, dėl to čia esu vėl. O tai niek... Gavau daug dėmesio, žinai, bet noriu darbo. O tai, nu, tarkim, ateini pas ką nors į pokalbį, sakai, čia aš buvau Stonio Show, priimkit mane į darbą ir nepriima? Nu, labai, turbūt negaliu girtis tokia laida. Tai nepatiko laida. Nu, gal ir patiko, bet, žinot, moteris darbdavės gal nelabai norėtų paimti. O tai kodėl galvoju, jos nenorėtų paimti? Neduoda man pakankamai laiko susipažinti su jom. Aik, tu savo, tai kaip tai... Atrankos labai stiprios šiais laikais per karantiną. Tai jos ir daug žmonių nori, tai... Nu, pakviečia, bet ir mažokai tų pakvietimų ir... Nu, aukštoje dar kol kas neturiu. Aš jau norėjau pasakyti, čia aš barmenas Audrius esu, jau karas jau, taip. Labas. Čia man reikėjo, aš visą dieną valiau šitą barą, bet nieko tokio. Svarbu, nu, geri objektai svarbu ant baro stovi. Norėjau paklausti, gal kokių gėrimų norėsit, ta prasme, kokių. Tai man nealkoholinio, va čia šitą 3X. Tauki visą laiką, jo. Siela, protas. Mintis. Taip, čia yra Amsterdamo, iš kur tu žinai? Protas kūnas, ar kaip čia? Jo, jo. Nu taip, čia laisvė, sielai, protui ir kūnai. Laisvė, aš už. O tu Matrica? Nu, man tai labai tiktų prie stiliaus energetinis, gal žalės. Ai, žalio energetinio. Obolys man patinka. Gerai. Obolys protas. Gerai. Skanus burbulas, burbuliuona. Nu, tai sakai, tai šiaip sakai, nesusiradai darbo. Nu, šis pirmadienį turėčiau pabandyti padirbėti, bet ten biškai išsikalinėjai iš manęs. O tai ką tu iš vis, nu ką tu galvoji, vat iš vis apie pasaulį, vat kas, ką veikiai, tu žiūrėjai teleką, YouTube'ą žiūrėjai, ką, nu, kas vyksta pas tavęs gyvenime? Nu, aš vorkį dirbau, nu, tai reik bandyti pragyventi pačiai, o ne iš kur galima. Tai, nu, ką žinau, nu, daug kur buvau, ką žinau, nuo ko noriu pradėti. Aš tavęs norėjau paklausti iš viso,
tai kur yra tavo Neo? Tai ar suradai savo Neo, tu matricą? Neo, ojei, ta žinot Neo, Neijau, tas juodukas, tas ai, geras. Neijau. Tas, oh. It was only just a dream. Oh, o man jis taip patinka, žinok, šitas geras yra. Jisai gyvena Amerikoje, dabar ten juodukus nelabai myli. Kažkaip tai... Jo, žinokit, aš tai už dėl to, kad jie tiek kovoja, žinokit, už laisvę, aš mokinausi Amerikoje, apie tą man net buvo labai įdomu, apie vergovę mokintis. Tai tenais būdavo, jiems duodavo kelias dienas laisvės tik tais ir jiems duodavo alkoholio, kad jie nemaištautų. Taip, kad tai labai sukausto pagalvoti apie, kas yra tikrai nu, svarbu išlaikyti va, tą laisvę, žinot, jiems labai... O apie va šitos paskutinius įvykius su Black Lives Matter, ką galvoji? Nu, aš iš kažkaip žiūrėjau, nu, va tą visą klipą, ten kaip ta policija suėmė tą vyrą, kaip ten tas policininkas ten laikė, sukuoja tą gerklę, visai jisai toks atrodo kaip išprotėjęs, koks neadekvatus. Ir, nu, kaip, ar čia tu buvai Amerikoje, ar čia tokie dažni atvejai Amerikoje? Nu, aš net šiaip aš nemačiau net, kai taip įvyko. Aš nesu mačius arestingo, realiai. Bet galiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, Brooklyn'e, tai tenais labai open-minded, nes tenais jau tokia maišalinė, kad, nu, jau Brooklyn'e tai tikrai jau turėtų būti geriau. Bet, nu, aš manau, kad tas visas maištas irgi yra biškeliniai tema. Čia tiesiog policininkas yra neadekvatus. Ir šiaip, aš manau, kad turėtų policininkai aukštai būti pabaigę vis vieną. Ir praeiti geresnę psichologinę peržiūrą. Aš visiškai sutinku. Deja, vat, nei Lietuvoje tas pats nevyksta, nei Amerikoje. Čia visos įdos tokios pačios. Aš ką išgirdau va šiandieną, kad Kaune praeitą savaitę sumušė juodavodį Salomėjos Nėries anūkas. Ne už ką, ne pra ką, grinai stateliai pamatė, važiavo jisai su mašina, stateliai pamatė juodavodis, išėjo, peist primušė. Tai... Ištiktukas, kaip sakoma. Nu. Tik Lietuvoje tokį ištiktuką galima naudoti. Laisvę tikrai, tai... kalbai išlaikom. Tai kaip manai, ar Lietuvoje yra rasizmas? I'm a drink my tea. Tikrai tikiu, kad iš tos pasenovės dar šiek tiek likęs jisai ir tas LGBTQ tas vis dar likęs. Ne... Bet su laiku viskas turėtų pagerėti. Tai čia labai geras pozityvas, už tai ir išgerki. Su tavim ir duok vandens, tau irgi reikia vandens gerti žmogų. Ja, tai negaliu gerti. Vandens negali gerti. Alkoholį aš turiu. Nu, koks čia darbdavys neduoda gerti vandens darbo metu? Nu, man davė, va, taip pylė. Aš nežinau. Tam įdarbinsiu gal geriau aš. Tai ką, žinau, tai tu labai mėgsti laisvę, čia matau atsisėdai, tai... Už kokią partiją balsuotum Lietuvai? Nu, aš tai už laisvės, bet aš norėčiau daugiau, kad man kas nors va, daugiau informacijos dar numestų linkų visokių, man pabendrauti apie politiką. Jeigu esi už laisvę, tai žinau, kad marihuana daug laisvės duoda, ar mėgsti ją? Tai kodėl tu čia taip garsiai, bet aš neki to, nebus problemų. Šiaip yra tokia programa politinė, vadinasi Legalize, kur būtų legalizuojama marihuana, tarkim, pradžioje medicininiam tikslam, paskui jau galima ir rekreaciniam tikslam. Na, žinokit, aš užsimanyčiau būti daktarė. Jeigu medicininė... Tai palaikai šitą programą. Aš palaikau laisvę rinktis. Tai čia kaip iš to filmo matrica, ten, kur buvo taip. Suteiktas choice. Taip. Reikia viską pabandyti ir pačiam nuspręsti, o ne skaityti ir rašyti, nežinant apie tai. Nu tai, let's be realistic here right now. Tai, o tu pati jau viską išbandžiasi, ar dar ne?
o ką dar, ne, davai, pabrainstormingą, pažiūrim, ką bandžiau, ką ne, gal tu bandėjai ką pirmesnis. Nu, aš tai galbūt, ką aš žinau, nu, visokius, pradėjau iš tikrųjų nuo tokios labai, galbūt vaikiškoj mano tokiai patirti buvo, žodžiu, atsivedė vienas iki mama berniuką iš geležinkelio stoties, jisai buvo vienas ir jisai turėjo cigarečių. Ir jisai, o man tada buvo galbūt 12 metų ir jisai man sako, einam parūkyti. Ir mes tada pasislėpėm balkonę nuo mamos ir jom tada su jo parūkyti. Ir taip ir prasidėjo tada. Ir iki dabar? Ir tada prasidėjo visokie bandymai ir tada taip man atrodė, žinai, slapta. Ir tada jau nerūkiau, bet po to buvo 16 metų, tada tenais visi draugai pradėjo rūkyti ir tada pradėjau rūkyti. Ir dar iki šiol dabar dar parūkau. Taip, tai ką žmona sako? Tokį, oi, žmonai labai nepatinka. Man ir nepatiktų. O tai kas tas tabakas? Realiai. Nu, bet nekalbama jau tą temą, ten tai jau visi bandė. O tai kaip tu pabandėjai? Nu, tai aš irgi kieme kažkur ten, mokyklos kieme, bet man tai niekada nei patiko, nei buvau pripratus. Nu, realiai, aš jau geriau užleisdavau pinigus ant čipsų, negu ant cigarečių. Čipsai, va, Estrelos, Amerikoj tokių, blemba, čipsų nėra. Leisai, kažkokia neskanu, žinokit, tokio dalyko tai aš džiauriai pasiūkdau. Džiauriai. Nepatinka lietuviški? Lietuviški kaip tik patinka. Amerikoje nėra tokių, žinokit, nėra. Tai narkotinai. Estrela, nu taip, mums duoda narkotikus čia. Tai dabar visą laiką smalkai. Nu, bandau save kontroliuoti, nes taip sako, tavo addictions rodo, ant kiek tu turi kontrolę savo gyvenimo. Tai, you know what I mean? Aišku, o kaip su kanapėm? Aš atsimenu, kanapės kažkaip tai pirmas iki... Tai tipo mane problemų nori padaryti, mes čia prie vat polės. Pirmas iki kanapės radau, kai aš buvau, nežinau, man buvo kai 14 metų ir mes radom sodę. Mažeikiuose ten sodose suradom... Kima pradėjo trūbus gaminti iš jų. Nežinojom, ką daryti su jom. Tai susukom, tiesiog nuskinėm, nežinom, kad ten reikia kažką džiovinti, daryti su jom. Į mikrobanginę Rusiją patarė, tokia man draugė Amerikos. Okei, dabar žinosi, nes mes nesukom nieko, tiesiog... Arbatėlę reikėjo pasidaryti, močiutį duot. Sakai, arbatėlė geriausia, ne? Nu, arbatėlė gan turėtų būti gerai. Pavyzdžiui, mano sveikatos mokytoja irgi juodukė, jinai buvo Amerikoje. Jie tenais Jamaikoje, jinai valgydavo smėlį, bet jinai pasakojo, kad jos visi šeima ir giminė, visi arbatą tą gaminos ir jinai už. Jinai ne už rūkimą, bet jinai už arbatą. Nu tai net už sveikatos mokytoje, taip sako. O mes šiandien negalim, neturim pasirinkimo arbatėlės išgerti savo, kuri duotų mums kažkokio įkvėptų kažkam kitam. Aš žiūriu, man, nes tau reikia eiti politiką. Jau mano, jūs mane priimtų. Tai Šimašis gal priimsi Laisvės partiją. Eikit, jie tenais, ar negirdėjot, jie tenais per kakadų, kad jie tenais nori vienam, už vieną kadenciją, jie nori savo 30% algos kiekvienais metais prisidėti. Jeigu jie dvi kadencijos turėjo 40%, jūs negirdėjot šito per kakadų? Šiaip jo sakė per kakadų tokį dalyką, bet aš nemanau, kad praeis toksai dalykas. Nu, aš tikiuos, nu, nes žinot, pavyzdžiui, jie... Pavyzdžiui, Amerikoje tai yra gale, kad vieną gali išleisti įstatymą. Okei, nu tai tikiuosi, mes būsim labai pilietiški žmonės ir neleisim ir išeisim prie Seimo. Nu, žinot, tik vieną dieną gyvenime mums tikrai visiems reikės susivienyti. Nu, vieną kartą tikrai. Taip tikrai bus. Manau, kad tai tik laiko klausimas. Yra. Tai tik laiko klausimas. Turėtų ateiti. Serious business people don't laugh. Na, prasme, it's serious. O tai, kuom tai rimtai, va, pavyzdžiui, kaip tu iš savo dabar darbo paieškų, ar tu matai, ką nors, ką galėtum pakeisti? Ar gal ar matau? Nu, aš tai galvoju, kad kažkam aš, nu, tikrai būsiu reikalinga, ta prasme,
aš tokia esu garočia, kaip sakoma, tokia draugiška labai ir tokia supratinga ir tokia miela. Galbūt aš lietai mokausi, tai yra nelietai Tai gerai, gerai, lietai mokintis yra gerai. Bet aš teisingai išmokstu. Aš Taip, išmokstu kaip vyrai, kaip vyrai. Jie klausia daug klausimų, visada klausia, bet po to jie visą laiką taip ir daro, kai jau jie išmoks. Nes jie ten, jeigu jiem tu kažką bandai padarti apie skin care, tai jie, mano pusbrolis, pavyzdžiui, klausinėja, iki tol, kol išmoko, nebeklausinėja. Bet, nu, už tai dabar geriau jam veidui. Nu, tai va. Buvo labai pasiten visokių rakandų, kurkurukų visokių. Kurkulų, kaip čia gungurų. O tai klausyk. O kokia mūsų didelė kalba? O kiek visai galima jokingai vakar. Tai čia lietuvių kalbos, gal tu nori studijuoti lietuvių kalbą? Jau matematika man geriau sekasi nei lietuvių. O tai dėl matematikos, o kaip tas dabartinis darbdavys ten atlyginimus normaliai išmokė? Nu, 40 eurų man kažkaip pasiimė, bet nu, ką padarysi, vorkis? Nu, gal čia klaida buvo jau. Reikės įsiaiškinti. O tai kiek tu turėjai gauti? Tu uždirbai kiek? Aš išdirbu 200, tai aš, nu, apie 200, 186 per 2 savaitės, ar kaip ten. Nu, nes retai gauni ten jis darbą, nu, tai kaip ten jis išgyvena realiai. Nu, tai nuėmė man 100 beveik mokesčių, o turėjo nuimti tik 40. Tai. Tai, nu, ką aš žinau, nu, kartais tie darbdaviai, nu, nebūna labai sąžiningi, nu, nežinau, bet nu, čia jiem irgi reikia išgyventi iš kažkur. Kiekvieną darbdavio pasireikyvą. Aš nežinau, nu, tie melagingi būna kai kurie darbdaviai. Nu, tu matėjai šitą reikalą. Aš mačiau, nu, kad taip, kartais pasako, kad paskaičiuos ten, tipo, čia mes sumokėjom valstybei mokesčius, pasirodo, nifiga ne valstybė, o savo į kišenę. Nu, bet reikia pinigų visiems, nu, let's be real. Blamba. Sakau. Brangus pragyvenimas Lietuvoje, nu, tai kaip kitaip. Aš tai čia sakau, jeigu apgaulės ir... Aš čia vėl iš kažkur... Aš galą, išlindau ir vėl iš čia. Aš nematau tave, čia klausai viską. Aš vis ateinu, vis išeinu, vis atsirandu ir atsirasiu dar. Aš norėčiau pasakyti, kad kai buvo čia apie melus visokius šnekos, kad darbdavys netaip sumokėjo, ar permokėjo, ar mažiau sumokėjo, bet nieks tavęs nemokė, kad gali žmonės meluoti. Tai sakau, yra žaidimas, kurį mes galime sužaisti. Nu jo, patikau, nes iš tikrųjų nematau. Koks per žaidimas, papasakau. Tai yra tiesa. Ir ar melas jis vadinasi? Jeigu žmonės, kurie nežino šito žaidimo, galiu paaiškinti. Tai kiekvienas iš mūsų žaidėjų turės po 2 vokus. Ir viename iš tų vokų bus tikras faktas, kuris buvo susijęs su šitais žmonėm. O kitame bus melas. Ir kai bus pasakytas viename iš vokų, tada kiti 2 žaidėjai per 60 sekundžių turės atsakyti, ar tai yra melas, ar tai yra tiesa. Ir jie galės tardyti žmogų, pasakot apie tą faktą, kas jiem nuvyko, kas nutiko. Ir aš galiu būti kaip pavyzdys šito viso. Tai rinkitės, Algi, ir matricą, kuri man voka skaityti. Tai, ką aš žinau, čia tu apie save nori papasakoti. Taip, čia yra mano tikras faktas, o kitame yra melas. Ne, aš tau tikrai patinku, čia nori apie save pasipasakot, pažiūrėkin, vaikinas drąsus. Pasakyk stop. Matricą, sakyk stop. Kuri šita? Stok. Šausiu. Šita. Okei, okay, tai vienas vokas atmetamas, kitą įsitraukiu. Tai va, yra faktas apie mane, arba yra melas. 2 savaitėm buvau pagrobęs savo geriausio draugo šunį. Ar jisai padavė policiją? Ir dabar galit mane tardyti ir nuimamas laikas 60 sekundžių. Koks šuo buvo? Buvo taksas. Taksas? O tai čia tikrai buvo mašina gal? Ne, čia buvo šuniukas, man jis labai patiko ir aš tiesiog nesusitvardžiau ir pasiėmiau iš jo namų tą šuniuką. O dėl ko jį pasiėmėjau? Zoofiliją pasiėmė gal? Tiesiog neturėjau tuo metu gyvūno ir labai norėjau gyvūno. Tai tik 2 savaitėm, tu čia, tai supratai, kad nebenori gyvūnų. Man reikėjo jį atiduoti kažkaip, tai
Aš tiesiog nebeišlaikiau, man buvo 13 metų, tai... Ai, o tai jūs pabėgot gal kartu? Ne, ne, aš jį pasiėmiau, pasaugojau jį dvi savaitėm pas savo namie ir viskas. O tai tu jam patikai? Tai taip, dar nelojo. Ne, tai gal tas ir nereiškia, kad tu patikai jam, gal jisai laukia tave griebt. Tyla prieš audrą, kaip sakom, nu tu pabandyk, aš tai nežinau. Ar dar esi draugas su tuo draugu, ar jis dar draugauja su tavimi? Aš turiu tave pertraukti, nes laikas pasibaigė. Manau, kad netiesa, nes negali šuo neluoti. Tai aš tada sutinku su Stoniu, nes jis mano draugas. Tai melas. Ir jūs esat, kad visiškai teisus, aš niekada nepagročiau šuns, kad... Vėl to mes ir draugai. Aš niekada negročiau šuns. Tai dabar kuris iš jūsų kitas norėtų žaisti šitą žaidimą? Nu, gerai, galit... Pamars kominam. Davai, vaskyči. Džiaugiuosi. Vaskyči. Vaskyči. Aš laimėjau. Nu, gerai. Tai tu pasakai. Ai. Palauk, aš laimėjau mane. Aš jo, pasakai, ne? Tau dėmesys. Nu, išsitraukit voką, kuri norės. Kuris tau labiau patinka, pirmas ar antras? Nu, aš tai visada norėčiau būti pirma. Tai imam pirmą. Tai imam pirmą, tai kuris šitą... yra šitas. Šitą jau gali išmesti. Nu, gerai, gerai, gerai. Labai taip. Drąsiai. Tiesa, ar melas apie mane? Ne ekologiška. Ar aš esu pralindęs į Red Hot Chili Peppers koncertą Redinge, apsimetęs gyvūnų kontrolieriumi? Jau galima sakyti geriau iš žmonių. Tas pats. Kelintais metais tai įvyko. Čia 2008 metai. 2000. Kiek tau metų buvo? Man buvo 30 nebuvo, man buvo 26 metų. O jau žmoną turėjai, moterį, kokią merginą? Ne, aš buvau vienas Anglijoje, Redinge. Įdomu. Aš tada manau, kad jo. Ten labai labai norėjau patekti į tą koncertą ir kažkaip tai nelabai buvo pinigų, ten 100 svarų kainavo įėjimas. O Jėzus. Ir aš turėjau tik tais 20 svarų su savim. Bet aš radau tokį... Bet kodėl gyvūnai kontrolierius? Nu, kažkaip man... Bet gyvūnų galėjo. Nekilo idėja, aš nežinau, kad gyvūnų kontrolierių marku. Aš nuėjau tiesiog į parduotuvę, kuri buvo už vieną svarą, galėjai nusipirkti viską. Tai nusipirkau liemenę, nusipirkau pavadėlį, nusipirkau badge holderį. Tai tu jau kaip čia seks žmogus, jei jai ne, aš viską susikišau. Koks bosisto vardas? Geras klausimas. Anthony Kiedis. Nu, ar Flea? Nu, aš vis vieną manau, kad jo. Man pasibaigė jau. Nu, aš manau, kad jo. Aš dar pagalvosiu, aš dar pagalvosiu. Gerai, aš pasakysiu, kad tai yra tiesa kartu. Taip, mes turim sutikti su šito. Moment of truth. Nu, ar irgi sakai tiesa? Aš tai jau. Ir tai yra tiesa. Tiesiog pamačiau pabėgusius šuniukus bėgiojančius, apsimoviau tą lėmelį ir apsauginiam sakau, kad I'm from animal control, need to catch that dog. Ir mane praleido. Supratau. Ir tada aš bėgu į palapinį miestelį, nebepagavo man. Buvai kaip Raudis, ne? Nešioja gitaras. Kas tas? Panašiai. Raudžiai yra, kurie nešioja gitaras ir visą aparatūrą į koncertą. Ai, ne Rudis. Tie, kurie būna užsidėję bandanas ant galvos, rūko cigaretės ir apsimeta, kad jie labai kieti. Kaip šiandien? Aš tu šiandien piemenaitė lietuviška. Nu, arba gitarų nešiotoja. Nu ką, paskutinis liko? Nu, tai matrica. Tai tavo dabar eilė matrica. Tai palaukit, susitiksim po minutės. Kas algė čia, kol ieško nu, šitų... Tai aš sakau, kad dešinė ranka. Kiek lagaminėlis šitam milijono eurų? Nu gerai, milijoną vertas klausimas, atspėsim tiesą ar melą. Nu gerai. Tai aš buvau Vilniaus universitete, mokiausi kitu vardu. Ir visai neblogai man tenai sekėsi. Nu, ne tik, kad neblogai, nu, mane priimė mokintus kitų vardų. Okei, okay, kokiu vardu buvai? Vardas ir pavardė. Žaneta Stankūnaitė.
O čia į kokias studijas? Šitą interneto saugą ir kažkokią dar ten. Kurioj šaly? Informacinės technologijos dar. Kurioj šaly tai buvo? Lietuvoj, nu tai jau. Ką, žiūrėk, kažkas už tave atsakinėja, gal tai yra tiesa? Žmonės pažįsta. Duša! Ar čia buvo Vilniaus universitetas ar Vilniaus universitetas Kauno filialas? Fakultetas. Kauno. Ai, Kauno fakultetas. Taip, rimta, buvo moteris gal, jeigu tiesa. Tai sako, matematika gerai sekasi. Tai, tai kiek yra 2 plus 2? Žuvis. 3, 2, 1. Nu, bandau spręsti. Aš vis dėlto kažkaip galvoju, gal tai yra melas? Nu, aš labai norėjau daug... Aš tai manau, kad tai yra tiesa, nes kažkas kitas irgi šnekėjo šitą visą istoriją. Jo. Nu, labai protingai šnekė kaip universiteto žmogus. Na, taip ir yra. Tai kas atspėjo? Nu, atspėjo tai Audrius. Seksualusis barmenas. Ir taigi grįžtame į Stonio šau, truputėlį techniniai nesklandumai, atsigavo elektrą. Ir dabar pradedam nuo klausimų iš publikos. Mačiau, ten kažkas kažką klausė. Kažkas sakė, norim kažką paklausti. Buvo čia visai nesiniai. Taip, sveiki Matrica. Ar jūs turite vaikiną? Ar širdies draugą? Širdies vaikina, nu, širdis tai nežinau, ar turi, bet, nu, aš tai nežinau, tikiuos prisipažins kažkuris, kuris mano vaikinas, da, pagaliau. Reikia, esu, sak. Gal yra, nesidrovėkit, paklauskit, čia jūsų dabar sekundės bus. Nu, kažkoks čia ekranas. Stoniui taip pat galit užduoti klausimų. O tu turi vaikiną, merginą? Aš tai turiu žmoną. O tai kodėl taip atsidusai? Nu, ne vaikinas, ne mergina. Ai, dėl to, kad pagalvojau, kad vaikinas. Nu, let's be open-minded these days. Nu, ką, iš tikrųjų, aš vat kažkaip tais, vat prieš kokius 2-3 metus taip ir galvojau, ar aš esu biseksualus, gal aš... Nu, smagu, kai kurie, kad man, galvoji. Va, taip, aš kai kurios vyrus pasižiūriu ir vat man jie gražas. Tas barmenas, ane? Tas barmenas iš tikrųjų neblogas jis yra. Nu, gal geras vaikinas, mamai patiktų. Ne, nu, jo tokia veido forma taisyklinga ir kai šypsasi, tokia šypsena didelė, simetriška. Nu, tai toks natūrali šypsena. Tai veido brožas. Nu, bet čia kokteiliais pasidaręs, nežinau, čia savo ar ką. Čia apie mane nešnekėjote, ne? Kano čia padarytas, nenunešiai gal. Taigi, dabar čia žaidžiam Tinderį. Tinderį? Tipo, kinderį. Aš žinau, kad tu turi vaikiną. Kinderis tai geras šūdas. Aš turiu žmoną ir, nu, aš tinderį nežaidžiu dabar. Kinderio, duok kinderį. Aš galiu paaiškinti, kaip mes jį čia žaisim. Mes matysime tinderį rodomus bičių nuotraukas. Ir tu turėsi pasakyti, ar jie tau patrauklus, nu, ar ne. Kinderis, gal ten bus kinderis. Kinderį noriu. Ir kad turėtų du kinderis. Rodom pirmąjį bičą. Baigsiu. Bredas Pitas. Senas. Šiaip gražus, bet senas. O tai kaip ta barzdikė? Ne, žila ir nepatinka. Ai, barzdas nelabai, nepatinka. Ne. Kitas. Čia neatpažįsti? Šitas užimtas, kitas. Taigi tu matrica, o tu nežinai, kad jis iš matricos. Kitas. Jisai trišios peitos, jisai įsimylėjus senai. Šitą imčiau dau, ypač už tą jo pliukinę. Jisai už. Nu, neblogas, nu, ką aš žinau, nu, tam plikė, nu, vyras vis dėl... Toks vyras. Už Lietuvą jisai. Žįsti žmogų. Čia žaidimas ar atpažįstu ar Tinderis. Šiaip tai skaročia, aš tai gan visai už, bet aš jį duočiau gal savo mamai. Nu, mano mama irgi labai norėtų sušinti, draugauti. Bet kitas, nes jisai neatprašys.
A čia koks patrauklus? Čia gal pažįstamas kažkur matytas. Man. Čia mūsų prodiuseris laidos, jeigu ką. Aš šiaip ne, aš visą gyvenimą, kai tik pamatau bičą, kuris rodo savo nuogą kūną, aš visą laiką sakau ne iš principo. Taip, kad ne. Čia vyras? Aš žinau, kad šitą tai labai daug mokosi būti moteriškais, tai jie labai užimti. Tai kad matosi, kad jie išmoko? Nu ne, jisai tiesiog labai užimtas gyvenime būtų ir plus į Lietuvą jis net važiuotų niekada. Bet man patinka, kad jisai už 13 numerių, man mėgstamiausias. Bet patrauklus, ne? Nu. Man tai visai įdomu būtų su jas susipažinti. Nu įdomu susipažinti, tikrai. Įdomu, kaip jis traukia. Per šitą. Ką čia per berniuks? Labai toks jaunai atrodantis, bet man patinka jo maikė ir toksai už gamtą, gal toks atrod piktas toks. Pažiūrėk, kokios lupytės raudonas. Nu, gal pabučiuotas jau, gal ne, gal užimtas. Bet čia tavo bičios, ne? Kas tas? Tai ir patinka, nepatinka, jamtum. Ai, šita. Šitas tai man tik tu į darbdavis. Aiktis. Ar tikrai? Ar tikrai? Mes, man rodos, šitą bičią turime publikoje, davai, man atrodo. Davai paprašom Karolį, kad įdarbintų. Ateitinti? Karolį, Karolį, ateikis publikas, ateik. Tai man čia jau sakė, intus ateit paplaut kažkokią merginą. Tai davai. Sveiki, sveiki. Čia yra, va, čia botsmanas. Čia nu, aš darbuotojų esu turėjęs visokių. Turėjęs bičią su dviem kairiom rankom. Irgi geras buvo, labai gerai dirbdavo. Nu, yra mano nuomonė tai, kad kiekvienam reikia suteikti šansą pabandyti. Ne? Tai, tai kaip, Karli, kaip priimsi? Manot, kaip manot, reikia suteikti šansą? Matai, tai. Reikia suteikti šansą, tai pabandom gal, kaip yra, koks ten bandomasis laikotarpis 31 minučių. Ne? Kaip tai. Nu ir žiūrėsim, kaip... O ką reikės daryti per tą 30 minučių? Nežinau, kokia yra gyvenimo patirtis, tą ir reiks daryti. Tai bandom, ne? Ar vis dar nori darbą? Bandom. Nu, davai, tai kada pradedi? Tai galiu dabar įpilt per šitus. Išpilt? Tai yra baras čia. Išpilt irgi galiu. Lengvai sudaužau taurės. Gerai, sutarėm... pabandyti galima kitą savaitę. Jau kitą savaitę. Kaip sako, alus kitą dieną ne, nemokamai. Ne, Karli, davai, visu. Kitą savaitę mes galim pabandyti. Tai priėmė viskas, nuo pirmadienio priėmė. Pasibandom, jeigu seksis, nu, seksis. Tai svarbu, tada, nesepsis. O, jau čia kiek... Prasčiau, okei? Okay? Taip, ateisi nuo rytojus dirbti? Nu, pirmadienį aš tai rytoj yra pirmadienį. Pas vieną moterį ten kinietę tokią varysiu, bet nu, jinai tokia išsikalinėja iš manęs. Tai tu nevarysi? Kažkokiai moteriai savo bendrą, nu štai. Aš suprantu, darbuotai. Kad nenori tu ateiti. Aš noriu ateiti, bet aš jau, bet jau užimta. Tai tu matys ateik pas kinietę, sakyk, aš iš tavęs išeinu ir eik pas karą. Tu geriau pas jį ateik pirmadienį. Tu pirmadienį pasikalbėk su jie ir tada antradienį pabandyk su manim. Gerai, da. Bandys. Nu, bandom tada. Arba iš karto eik pirmadienį pas Karolį. Nu, taip negalima, reikia pabandyti abu. Reikia stoti eilę. Kai, jeigu, nu, šiaip rodo teisingą požiūrį. Žmogus labai, pasakė, labai, kad ateis. Žodžio, žodžio žmogus. Jau. Bet Algi, tu laiduo turi vis tiek. Aš su tavo laida. Algi, tu turi laiduot už šitą žmogų. Jeigu ne, nu tai, laiduoji... va, pasakė žodžio žmogus, sako, pasakė ateis, tai vadinasi ateis. Bet jeigu neteis, Algi, aš viską ant tavęs. Ne, taigi, ką tik sako, antradienį ateisi pas jį. Nu jo, aš galėsiu pats padirbėti tą patį. Gerai, mes tada su Algiu dviesi už barą padirbėsim gerai ir ką. Ir, bet, nu, laukiam tavęs tada. Taigi, Matrica gavo pirmą savo darbą pasiūlymą. Paplokime, Matrica. O jei nepasiseks, Algis vietoj jos dirbs. Kiba man laiko vietą. Sveikinu tave labai, sveikinu.
Ačiū. Taigi, mėlyjei ponai ir ponės, mes turėjom šiandieną pirmą viešinę matricą. Pasveikinkime ją su sėkmingai ką tik gautų darbo pasiūlymu. Tikėkime visą, ko geriausia tau pavyks, geriausiai įsidarbinti, uždirbsi daug pinigų ir tapsi laiminga. Tai... Ačiū labai. Ačiū labai, Hebra. Taigi, ačiū labai visiems žiūrėjusiems Tonio šou. Iki pasimatymo kitą savaitę. Tai kada pradėti tą šou? Dabar reikėjo. A jau dabar čia buvo pradžia? A tai turi muziką pradėti grą? Tai Q Music? Pirma pristatymas. Pirma muzika. Ir taigi. Tu ištirpai žmonių minioje, aš pamatau akim ir ką. Akim ir ką. Buvau šalia. Kiekviena akim ir ką. Širdį palies mane. Kiekviena akim ir ką.